Audrius. Sveikas, Algi. Sveiki visi. Pradedam. Skandalai Lietuvoje, vieni skandalai. Nu, mes pradėsime nuo Lietuvos. Nes vis tik tai aš manau, kad tas mūsų skandalas, nors ir drebina vyriausybės pamatus iš tikrųjų, tai yra visiškas nulis, palyginus to, kas dedasi tiek aplinkų Ukrainą, tiek apie apskritai visą vidurio rytų Europą ir NATO. Taip, taip. Tai yra daug rimtesni dalykai ir man tiesiog labai gaila, kad vis šitas skandalas dėl baltarusiškų trašų tranzito, kuris buvo sukeltas lygioje vietoje mūsų pusėje, bet čia iš vis, bet apie tai paskui. Ne. Kai iš tikrųjų reikia žiūrėti ir aiškintis visai, reikia aiškintis su Vašingtonu, reikia aiškintis su Londonu, reikia aiškintis su Berlynu, reikia aiškintis su Paryžium, nes situacija yra šakės. Ne. Klausykit, aš aišku jau dalis stebėjo, dalis ne, aš tiesiog pabandysiu, kad geriau įsivaizduoju situaciją, daugmaž sudėti chronologiją. Taigi buvo šią savaitę iš anksto anonsuotas Baideno ir Putino pokalbis, kuriame turėjo būti nutipo sudarta, kaip čia nuimti įtampą dėl Ukrainos. Na, neliečiant to, kas buvo šnekama prieš pokalbį. Ten visos pusės aiškino, ką maždaug, ką Bidenas sakys, ką Putinas sakys, ką Bidenas turėtų pasakyti. Na, aš visados tokiais atvejais į tos, ką turėtų būti, žiūriu labai ramiai, kadangi tai yra tiesiog būrimas iš kavos tirščių. Bet paskui vyksta pokalbis, abi pusės paskelbia pranešimus spaudai. Pirmiausia, Baltieji rūmai, paskui Kremlius. Čia tiesiog daugiau dėl laiko skirtumų. Skirtumas yra grandiozinis. Baltieji rūmai įdeda trijų sakinių žinutę. Aš kuriu aišku vienas dalykas, kad apie karinę pagalbą Ukrainai, tai yra būtent karinę pagalbą ginkluotom pajėgom, kalbos nebuvo. Kremlius jos spausdina kilometrinį ataskaitą, kurią galima iš esmės suprasti vos ne kaip pokalbio santrauką. Kadangi reikia suprasti, kad tokiais atvejais, iš tokių susitikimų, pagrindiniai pranešimų spaudai punktai būna tarpusavėje suderinami. Tu negali rašyti to, ko nebuvo, nes tu vis tiek sakai, kad mes rašysim ta, mes rašysim ta, bet negali būti iš principo įdėta to, ko nebuvo šnekama. Ir mes gaunam, kad Putinas atskaitė Bidenui paskaitą apie agresyvų NATO, apie plėtrą, apie reikalavimus, kokius reikia. Iš esmės, Putinas iškėlė Bidenui ultimatumą, kad reikia sės spręsti Ukrainos klausimą. Iš esmės, tai, ką jis jau prieš tai buvo kalbėjęs keliuose savo viešuose pasisakymuose, kuriuos mes aptarėm, kad Rusija reikalauja savo ypatingų saugumo garantijų, raštiškų, užanspauduotų, patvirtintų visom pusėm. Praeina diena po to, o pirmas akibrokštas. Nors prieš pokalbį su Putinu Bidenas ir šnekėjosi su prezidentu Zelenskiu, visi kaip pokalbės apie Ukrainą, nepamirškim. Bidenas neskambina į Kijevą iš karto. Bidenas pasiskambina į Paryžių, į Romą, į Berlyną, į Londoną, su jais susišneka, o su Ukraina sako, taip mes vėliau. Kodėl? Paaiškėjo, kad buvo susitarta su Putinu. Kad jungtinės valstybės kartu su keturiomis svarbiausiom NATO šalim praves atskirą posėdį su Rusija, kur aptarsat visas tas Rusijos keliamas saugumo garantijas. Ilarionov sako antroji Jalta. Ir Jalta, nors tiesą sakant, daugiau aš sutinku tarp tiek Amerikos, tiek Berlyno, tiek Varšuvos apžvalgininkų terminą Münchenas. Apysmentas, tai yra. Tai aš, jis ir turėjo menį Müncheną, aš suklydau, taip. Antai tokio atveju, tai Larionas į tą, žinai, įkrenta. Nors Piankovskis už vakar buvo labai optimistiškas, greitas. Ai, tiek to, bet sako, bet visur skamba būtent Münchenas. Prasme, ir tai, vėlgi supras, kad tai kalba žmonės, kurie tarpusė viena, gal ten koksai Kofmanas su Špėku ar ten kitais, čia vokiečiai tokie, gal jie ir daugiau pabendravo bent jau per Twitterį, bet Lauriniovas tai ne iš tos chebros. Lygiai taip pat kaip Vitoldas Jurašas, Varšuvos strateginių analizių centro prezidentas, jis irgi kaip ir ne iš tos chebros, o visiems galvoja vienas dalykas – Münchenas. Ir jie iš esmės duoda pažadą Putinui, kad bus atskiras susitikimas